Na štai, bičiuliai, 3 valandos ir lipdukai baigti. Aina savo, vargau čia nais. Vargau. Nu bet reikėjo vis tiek pasidaryti viską. Va kiek makulatūros čia nais. Čia. Aišku, kai kur pabėgo milimetrai, čia nais gaudžiau. Vienur pavyko, kitur nelabai pavyko. Galas prasčiausiai galas, kažkaip nukreivinau. Tai iš viso nelabai gražiai gausi. Fudžis ir booking. Šitoje pusėje sakyčiau visai neblogai. Ką manai, Arūnai? Sakai, juoksis iš manęs, kai klijuosi. Nu tai va, kas nežino, tai Arūnas man atspausino šitos lipdukus. Ir taip pat Arūnas padėjo klijuoti logotipus ant baidarės prieš Dunojų. Tai va, pasinaudojau tavo patarimų, radau tokį kavai podeliui, žodžiu, padėkliuką uždėjau šluostę dulkių ir visai neblogai gavosi mentelė tokia. Aišku, va, tokių nedidelių kliurkų kai kur gavosi. Aš jau daugiau žiūrėjau, kad apskritai būtų kompozicija, tai aš jau buvau per Photoshop'ą susidėliojęs. Dabar tik reikėjo praktiškai tą visą įgyvendinti. Nu, aš ne Starkus ir ne Radzevičius, taip neturiu tiek daug patirties klijuojant, tiesą sakant, pirmą kartą klijavau tokį kiekį ir tokius dydžius, bet mano visai neblogai gavosi. Dar neaišku, kaip mano užrašai, jeigu langą nuleidinėsiu ar nenubrauks raidžių. Stengsiuos galinių langų gal nejudint, tik tais priekinius. Na, bet kokiu atveju labai ačiū visiems, kurie esate čionais ant šito automobilio. Ir žinoma, didelis labai ačiū jums, kad žiūrite ir stebite. Bet pasakysiu nuoširdžiai, tikrai nejaučiu to tokio kaifo klijuot apskritai logotipus ant automobilio, kaip jutau kaifą Arūnui padėti ir klijuoti logotipus ant baidarės. Man dar vis tiek širdy kažkas su tuo automobiliu, nu, kažkas ne mano, tai kažkas svetimo, kurio turbūt nelabai ir prisiaukinsiu. Pirkimas įsibėgėja iš tufų, daržovių, batono, avižų, nu žodžiu, visko po biškį. Nu, aš paprastas žmogus, pamatau spraitą 3 litrų, imu. Na, čia katapulta, nu ir fanta. Nu, kaip ir visko apsirinkau, nuo saldumynų iki maisto rimto, sriubyčių su makaronais, panašiai. Kažkas panašaus bus kaip Dunojui maitinausi. Dabar reikia rasti tik cukrų. Nu va, susitalpinau. Biški buvo reikalų, bet pavyko. Ten sudėjau mėgmaišį, palapinę, kilimėlį, žodžiu, turistinį inventorių. Vienas maišas, antras maišas maisto, trečias, ketvirtas. Biški va atsigėrimo, benzinas šenais. Ir dar reikia nueiti į parduotuvę, nusipirkti 3-4 bombolius vandens didelius. Ir šiandien dar pietum kažką pavalgyti. Taip pat, jeigu vakar žiūrėjote mano vlogą, turbūt pastebėjote, kad pabaigoje vlogo pradėjau vėjas jaustis. Tai yra dėl to, kad pamečiau savo mafą. Matot, nėra mafo, turi būti mafas. Tai radau parduotuvę, kur kaip ir galima jų įsigyti, dar ten turiu šokti. Nu, karočiai, reikalai, reikaliukai. Galiniai langai neniaukti, tai labai viskas matosi, nežinau. Reikės dar ir šitam dalykui, manau, kažkokį sprendimą pagalvoti. Kaip nesaugiai jaučiuosi, kai taip viskas matosi. A, beje, čia mano šalmas, kur vakar nusipirkau. Kur sakiau, mamuto. Lengvas labai. Žalia. Šiandien 33 laipsniai. Nei daug, nei mažai, bet mašinai be kondišino neįmanoma. Tiesą sakant ir tai. Atrodo, gan stipriai pučia, nieko nesijaučia. Aišku, aš nedarau šalčiausias temperatūros, kad paskui nesusirgčiau. Bet tropikėlė tai lafa. Nu, atvažiavau į kitos parduotuvės šiandien, kur tu žada mafa. Tikiuosi rasiu tą gumuliuką, tikiuosi rasiu parduotuvę. Let's go. Sakė, 8 aukštas. O,
ir tai užsidaro už valandos, jie eina savo. Yra dar kita opcija, galima tą mofą pasidaryti iš senos pirštinės. Nukepi galiuką, užmauni ir kokiu zipu užtrauki, tik reikia pirštinės ir ne kokios sintetinės, o tokios pukuotos, nu žodžiu. Yes, this one. Hola. Buta, paso adelante. Gracias. Toma. Ah? Por favor. Okay. Need a muff. A muff? Muff for this one. Yes, I will look. And which brand is this? It's Rode. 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 Lavalier. Nu žodžiu, mažiuko muffo neturėjo, turėjo ten tokį tą protection, kur būna tas toksai sintetinis, bet jis nuo vėjo nelabai apsaugo. Tai jį paėmiau dėl viso pikto ir dar paėmiau, turėjo didesnį mofą. Tai bandysiu didesnį mofą dėti, su žiklėm apkarpyti, su zipu sutraukti ir tikiuosi kažkas suveiks. Nes nu tas vėjas tai žudikas yra. Nu temperatūra didėja. 34 dabar. Nu ką, viską susirinkau. Greitai palendu po dušiuku. Normaliai. Užvalgau kekso, jogurto ir rūkstam į kelią. Žinau, kad šiandien visą dieną vėl visokios nesąmonės, bet jau rūkstam šiandien. All right. I will go. So, yeah. Thanks for everything. Yeah. So we will see in 3 months, I hope so. Yeah. Have a good trip. Yeah, thank you. Very well. Farewell. Okay. Yeah, so bye. Bye. Bye, I'm going, yeah. Good journey. Thanks, thanks. I will open the gates and then give you the keys. Nuotykiai prasideda. Iki mano taško 2200 km, jeigu tiesiaja, bet jeigu pasirenkam, tarkim, išvengti mokamo keliu ir išvengti autostradų, tada mums didžiąją kelią, beveik visą kelią dalį siūlo per Argentiną. Tai aš manau, vis tiek šiandien jau daug nenuvažiuosim, vakarėje. Tai galim kol kas va šitą gabaliuką važiuoti nemokamais keliais, o paskui išausim jau į tą pagrindinį kelią, kad nevažiuoti į Argentiną. Let's go! Taip, kaip man ir sakė, Čilėje visur tvoros. Nu, aišku, tenais yra autostrada, tai nereikia ko norėti, bet šiaip kiek pasibėjau, labai labai daug tvorų, tai vadinasi, su stovyklavimu bus iššūkis man. Bus iššūkis kažką susirasti. Neaptverto ir kokį nešą bokštyną. Aišku, kuo piečiau, tuo bus viskas laukiniška labiau. Tuo ta laukinė gamta labiau pasireikš ir tos civilizacijos mažiau bus. Tai gal tuomet bus lengviau kažką susirast, kol kas tai matau prastokį popierį, nu bet dar turiu gerą pusvalandį taip nusimatęs kelio, tai dar biškį nutolsiu. Tai va, kai išnekėjau apie tos lipdukų klijavimus ant automobilio ir kad man visiškai tas automobilis nėra artima, tai aš manau,
Man automobilis dabar šito ypatingai kelionį nėra artima, nes man labai sudėtinga galvoti, kaip man kurti kontentą, kaip man kurti turinį, kaip filmuoti viską. Nes, nu, aš truputį va pagaudau tų kadrų su kamera, bet, nu, vis tiek, tiek neprigaudai, greitai viską pravažiuoji, aš neturiu operatoriaus, kad, žinai, man kažkas kažką sufilmuotų. Ir jau net nekalbu, kad, nu, yra rizikinga tą daryti su viena ranka. Aišku, ar pas mane automatas, čia didelių problemų nėra. Bet vis tiek, kažkaip, va, dėl to man ir yra daugiausiai nerimo, kaip va, visą tą pateikti įdomi ir gražiai, nes man pačiam matytos visus vaizdus fainai, bet jeigu šitą tą patį atstumą važiuočiau dviračiu, būtų visiškai kitaip, visiškai kitoks pateikimas, kitokia emocija, o dabar toksai sėdi skardiniai ir važiuoji. Nu, aš tikiuosi, tos emocijos prasidės, kai išeisi iš mašinos, kažkur pradėsiu žygiuoti. Tada gal kažkas bus įdomiau. Kur strigau, nežinau, pamačiu ten priekį visai lė mašinų avarinis šitą įsijungus, patruputį juda, bet su avariniu. Ir aš įsijungiu, aš nežinau, ką čia reiškia, pas juos avarinis taip. Tarp kalnų, žodžiu, įstrigom, krūvutė. Bet žiūri, čia va yra tokia visai nebloga aikštelė, čia toks laukas žemiau. Tai jeigu ta aikštelė nėra privati ir ten galima pasistatyti automobilį, tai čia žemiau tų gėlynų būtų visai bairis palapinę pasistatyti, nes vis tiek jau tuoj 8, saulė už kalnų pasislėpė, tai tuoj labai greitai ir sutems valandos bėgyje. Tai jeigu čia bus proga, tai manau čia ir nakvoju, nes velniškai sunku kažką rasti, kas nebūtų privatizuota, kur nebūtų elektrinė ar spigliuota tvora. Tikiuosi, ateityje šitie dalykai labai neapkartins kelionės. Blogiausia atveju Europoje, kai keliaudavau, tai gali laukuose kažkur palapinę pasistatyti, nors ir nesmagau laukuose, ten tos dirbamo žemės. O čia ir šitokie laukai irgi aptverti gan stipriai. Ne, bet kaip ir sakiau, kol kas dar čia yra tikrai ne pietus Čilės, tai gal piečiau bus laisviau. Daugiau kažkokių teritorijų atrasiu, tokių open. Uždaryta. Vartai uždaryti. Nebus čia taip paprasta. Kažkas vyksta. Damn. Įsilėkė bachūras. Stipriai. Nu, kažkur sustojau. Čia tas main road. Čia tvora matau. Tvora. Nu, iš kitos pusės galiu biškį automobilį dar patraukti ir už jo pasistatyti palapinę. Niekas manęs nematys nuo kelio. Manau, visai nebloga opcija. Manau, visai neblogai tai būtų, aišku. Būtų gerai šitą laukelį patekti. Čia radau spotą. Bam bam, neaptverta. Jo. Čia galima praeiti. Gal niekas revolverio neįsitrauks ir man nesuvarys kūpų.
Čia visai fainai. Šunis va atėjo pasisveikinti. Eina. Nu, susidomėjo. Čia ne bairis, jie man į lešką įsektų. Nenorite, neprisileisti. Nu va, čia yra kelias. Visgi. Visgi yra. Ir ten būtų galima gal net į patį galą nuvažiuoti. Prie tos kopos. Gal labai šunims neįkirėčiau. Manau, bandom pavažiuoti. Tas blemba triukšmas šiandien nervina. Aišku, jisai gal kokių 2-3 valandų prims, bet... Pabandom tenais paliekti. 4 varomi, tai dėl to saugiai jaučiuosi. Ir tikrai pažadu, pasistengsiu šiandien tą mafą kažką padaryti dėl to garso, nes jaučiu dabar tas vėjas šniokščia. Tai va, ponai ir ponios, mano naujieji namai. Kita palapinytė, na, kas sekė mano vlogus iš namų, kaip aš rašiausi šitai kelioniai, tai viską jūs jau žinot, bet kas nežino, tai dvigubai lengvesnis modeliukas negu tas, kuris buvo Dunojui, tas pats, kuris buvo Skandinavijoje. Tai čia yra Ultra Savai 2. Ir jo svoris yra 1,5 kg. Kaip pavyzdys, Extreme Flame 2 yra 3,3 kg. Tai kas supranta, dvigubai mažesnis svoris yra kosmosas. Žinoma, jo šitos palapinės parametrai truputį prastesni. Nu, ką čia, užgėdojai? Truputį prastesni, bet man buvo labai aktualus svoris dėl lėktuvo skrydžio. Todėl iš tiesų Husky produkcijų, tai štai yra viena lengviausių palapinių apskritai. Ir šį kart pukinis miegmaišis, Husky Dope, jei neklystų vadinasi, tai dydį su mano sintetiniu irgi nėra ką lyginti. Na, bet kad išlaikyti nostalgiją ir prisiminimus, pasilikau kilimėlį nuo Dunojaus, kas pamenat, kaip man tas išsprogo, pasidarė balionas, nusipirkau Robinsono. Man patinka, kad jisai mažiukas, labai kompaktiškas. Jisai nėra toks šiltas, bet jisai mažesnis ir lengvesnis. Tai man tas ir buvo aktualu irgi, skaičiuojant kilogramus į lėktuvą. O daugiau tai ką, koliukų nedėjau. Šiandien lietaus panašu nebus, kaip ir visas praėjusias 10 dienų. Vėjo irgi nėra, bet užtat vaizdai yra. Vaizdai tai labai geri vaizdai. Pabandysim ryte pakelt dronelį, bet man vis tiek kažkoks keistas derinys, automobilis ir palapinė. Teks priprasti. Nu... Kodėl aš, kai tik pradedu šnekėti, tu pradedi kraksėti? Žodžiu. Pažiūrėsim, kas šiandien pas mus meniu. Mano dozė makaronų užtenka 270 ml vandens.
Per Dunojų išmokau. Čia žiauriau nei automobiliai triukšmą sukelia. Nesinai pagalvojau. Aš kaip plaukiau Dunojumi, tai buvo sąlyginai lengva gamintis maistą, nes tu turi šalia save vandens, tai gali tuos indus greitai išsiplauti, blogiausia atveju gali tą patį Dunojų prafiltruoti, pasimto vandens. Nu, vanduo iš tiesų yra gerai, kai šalia tavęs. O dabar ką, indų taip nelabai, nu kaip, gali plautis ir reikvot savo vandenį, bet turbūt daugiau naudosiu popieriaus, kad išsivalyti. Tai tokie va niuansai. Jo, iš tiesų, keliaujant upe yra nemažai privalumų, patogumų. Aišku, gal sunkiau, o gali kokią parduotuvę tau sunkiau pasiekti dar kažką. Visur yra ir pliusų, visur yra ir minusų. Bet kai mėnuliukas kyla, eiktų savo. Labai gerai atrodo. Na, aišku, per kamerą čia neperteiksi, bet šiaip toksai jisai didžiulis. Toks blynas. Čia, kad per kamerą perteikti, tai tokio reikia gero objektyvo. Nu, ir kad išlaikyt tradicijas, makaronai su tuniuku. Paprastai, čia net nelabai dar valgyt noriu, bet nu, pasistiprinsim. Viskas, įsikūręs, pavalgęs, galiu eiti ilsėtis. Nuo nieko, nuo važiavimo automobiliu. Nepavargau. Bet vis tiek galiu eiti ilsėtis. Fainai. Lafa palapiniai. Taip lafa, taip gerai. Pasižiūrėjau temperatūrą, dabar 19 laipsnių. Bet vis tiek deduosi termo rūbus, nes vis tiek kūnas prakaituoja ir panašiai. Ir lieka druskos, paskui tos druskos kalendį mėgmaišį. Lieka ant mėgmaišio, mėgmaišis po truputį pradeda lipnus darytis. Aišku, čia ne per kartą ir net ne per savaitę, bet bet praėjus keliom savaitėm ir jeigu mėgi nuogas, tai mėgmaišis užsivelia. Mėgmaišis užsivelia ir paskui reikia jį plauti arba, nu, šiaip daryti cheminį valymą geriausia. Tai todėl net ir gerų orų, kai nereikėtų tų termo rūbų, vis tiek deduosi. Toks jau įprotis. Bet iš kitos pusės šiandien naktį temperatūra kris iki 12 laipsnių, tai jau palapiniai visą laiką jaukiai jaučiuosi. Fainai. Aišku, dabar dar ta mano pati rutina, kol įsibėgės, tie visi stovyklaimai truputį vėl taps kitokie, nes automobilių. Iš kitos pusės labai daug daiktų automobilį gali likti, čionais tik va minimalį galiu kažką atsinešti, truputį maisto, truputį apsirengimo ir powerbankų truputį, nu va, taip minimaliai. Tai irgi reikės susirikiuoti šitos visus dalykus, kad galėčiau, up, vieną tašą išsiemu iš automobilio ir ateinu į palapinę. Na, bet šitam reikalui vis tiek prireiks savaitės 2-3. Rytoj ryte atsikeliu, susimontuoju vlogą, internetas kaip ir neblogo šiandien, tai manau įkelsiu visai greitai. Ir rūkstu į kelią. Rūkstu į kelią, tai manau rytoj vakare jau truputį būsiu kitam klimate. Turėtų būti vėsiau kažkiek. Bus įdomu, pasižiūrėsim. Tai ačiū, kad esat, ačiū už jūsų kantrybę. Karantinuotis vis tiek turėjau. Gerai, susimatysim rytoj. Čiau.